Gal mum net ne čia? Gal net ne čia, nežinau, aš irgi. Vat būtent. Pasižiūrim, kai einam ratuką. Au, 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 lag, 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 lag. Čia bus. Čia kažkur apačion. Tai vadinasi, einam čia pasižiūrėt kampą. Nuslaidžiu. Kriperis. Kur? Tenais. Ir man lagina. Čia duris su redstone'u galima atidaryti. Bet tai redstone'ą reikia. Čia kažką pasgamint galima. Ką galima? Kažką galima gaminti čia ir dėžės padėtos. Entrance is on the top floor, checkpoint. What? Tipo dabar vėl atgal reikės viršun? Maybe. But we don't have... kaip? Ai, checkpointas, tai prisimeni, kai ten viršui sakiau? No. Tai va tikriausiai dabar galėsim tiesiai čia nušokti. Mirė. Ir dabar suprantu... Viduriu į viršų? Kuo? Viduriu į viršų? Kokį vidurį? Aš tu vidurį. Į viršą. Taigi, kiek ten monstrų? Ir das tokį lagu? Tu pažiūrėsi, kiek turim, gal neturim vietos jau mes netyčiom? Ne, dar turime. Kokios vietos? Įsiravimo. Tu, blemba, filmuko. Magu. Ką tu čia bandai? Kaip ir sename apie. Oho. Bet taigi mes nusileidom štų. Mums vidurį reikia užkilti tikriausia. O, ar tikrai? Nes mesgi išorinį šito žiedų leidom, mes žemyn. Tai kas? Tai vadinasi vidinį reikia grįžti už nesupraėjimas, žinai. Aš... Bet su tokiu lagu blemu. Blogai. Greičiausiai, ja. Na nieko, mes kiek suprantys. Tuo tai nėra ne, man čia dubasino, na, kur trys. Tai tu mani, kad nuskūnė. Nu, tai zai. Bėga. Vienumi, nors kelimi. Eik tu savo. Kartą tik vieną turiu, čia tikrai neužteks. Aš irgi turiu vieną. O kitą aš tau pasakau. Ateikia čia, aš jau nepasiduosiu. Opa. Tikriausiai jau nepa perlipti reikia. Nėra jokio išėjimo. A, nepersiūrėjau. Tai nėra. Atrodo, čia galima dar vandens turi. Kur matai išėjimo? Skylė kokią nors. Skylė, va tenais yra. Turim mes viską. A, nepersiūrėjau. Fucking failas, blogoj vietoj padėjau. Va čia. O, ok. Nesistumdėk, stans. Gražino vandenį. Tai kur atkrito? O, what? O, nukrito jisai čia, ką tik mačiau, nukrento. Užsimušė, ne? Nežinau, lyg ir gyvas, bet jau man įrodo dar. Į vandenį pataikė? Ar turėjo į vandenį? Gyvas jisai. Stasylį piršūną. Tai palaukim vietraus, jeigu užlipsim ar maniam, tai užlipsim. Tai neturi kiberas vandėjų? Andrew, turi? Turi? Ne. Aha. Why don't you say so? Labai jau garsiai šitą zoną. Kieno telefonas, ne? Nemano. Jis lyg pavoto namu?
Taip. O, kur jau? Varyk, vandenį viršun. Kuo greičiau, tuo geriau. Na, gali apdobasim biškį. Atrodo, čia gal ir peršakų. Atsidėtinga. Bet kur? Nu gal. Mačiau įstrižai. Okei. Kaip man viršom? Ką vandenį buvo kopičios? Ką žinau, man nepatinka kopičio. Man dabar vanduo, vandens stichija. Partijas pašom, visi kartu. Nu, tai pralaisgi. Gerai, lygų. Oi, ne, nenoriu. Karoči, mobai, varykit šoną. Andriau, nelysi, mine of fire. O, o, perėjau. Jie visą kysmę šią. Man jau jūsų. Atrodo, kad tą patį važiuoja. Mes šalia tavęs. Kaip smagu čia praskylį šaudin. Ne, čia net nereikia jau šaudin. Ką? Turi tiesiog praeit. Kur? Ką? O. Opa. Opa. Opa, kur čia su... Oho. A, prabėgam, prabėgam, prabėgam. Nu, iki... Tejum, tejum. Andrius, nežinai. Prabėgtis apšonu. Į plakiną. Nieko negaliu padėti. Paukas. Opa, užlipa. Kur tu ten srovi? Ten. Ten. Ir asargis strėlės man jau atsimuša ir gali tave patys sužaloti. Oi, kaip. Aha. Vandenį palikau kitoj pusėj. Help! Tai apiek pačiūnės man gražiai. O tai... Nepasakė, kad vandens dės, aš turėjau pereit pats viską. Kaip taip galima? Nu, tai ką aš žinau. Ver? Ne, tiesioginė meterija, neverkima. Kas čia? Ai, nieko ten. O, kas čia? Checkpointas. Entrance in the top floor. Turim arų. 25. Padalino į 3. Formoras, formoro nereikia. Turim šiek tiek šitą. Kokią porkčią? Maisto man nereikia, aš turim. Formoras ir čia... Aš vieną kukėt porkčią iš čia pasijėmu. Jėmk, man nereikia. Čia va yra dar vienas ir va čia va dar vienas. Nereikia tau? Ne. Tai aš tada dar... Ne, bendrai man užteks. Ne, pasiėmė. Man tuoj ginklų prisireikus. Armoras dar sveikas. Checkpointas. He's on the top floor. Kas čia? Nieko ten nėra? A tu čia nieko nėra? Čia yra vanduo ir kaip spėjo, kai šoksim žemyn, tiesiog galėsim čia nesustoti. Pakil... Pusiau keliai mes. Nu gerai, varam tu.